Va, jau kaip padarė, čia pasibetonavo įėjimą į mano darbo kambarį. Visi prieki. O aš ateinu su jumis pasisveikinti. Nauja savaitė, uraganiniai vėjai, tai sveikinuosi iš savo darbo kambario ir žiūrim, kas vyko pas mus šią savaitę. Vyras pranešė, kad višta suleis į šiltnamį. Tai viską, ką dar norim iš šiltnamio pasiimti, reikia dabar pasiimti. Tai vat, prisiskyniau petruškų, reikės nusiskinti paprikas dar ir agurkų šiek tiek prisiskinti. Dar pomidorai, tai jie čia gali būti. Pomidoram nieko nenutiks. Išrovė morkas ir leisim savaitę, ar kiek čia leis orai, pagyventi mūsų šiltnamyje. Vištams. Bus jiems šiek tiek pokyčio. Mūsų šiltnamis didelis, tai jom čia erdvės bus. Ir va, galės savo kapstytis. Būti. Nu, jom čia tikrai bus smagiai. Didžiausias darbas, tai nuėmė visą laistymo sistemą iš rinko. Tai va, niekur jau nebėra. Ir šiltnamyje viską išrinko, čia buvo, nu visur buvo išvedžiota. Bet išrinko ir laukė. Braškės buvo, šilauogės buvo, tai viskas, atostogos laistymui. Jungtas. Baigėsi laistymo sezonas. Kažkaip šnekėjom, kad ir žolę tikriausiai dar kokį kartelį reikės nusipjauti ir baigsis ir žolės sezonas. Ruduo. Va, mūsų kiemo updeitas. Šiandien dar tylu, nes sekmadienis. Ten jau trinkelės prasidėjusios. Sekmadienis yra ramybės laikas, nors yra atvažiavusi Anyta, tai zujam viską veikiam. Va, trinkelės. Vištėlėm obuliai. Piragas jau sakė, nebebus jau šitų obulių. Jau ne kažką. Mūsų žolelės, lysvelės. Kaip gerai, kad mes tas lysvės pasidarėm. Nes dabar, nu va čia vat uždės trinkelės iki šito prūdo. Noriu privažiuoti prie lysvių. Nu viskas jau. Sudėtingai. Tai kaip viską gerai, kad bent jau už toj vietoj pasidarė. Bet jau dabar daug kur su traktorium jau taip lengvai, nes važiuodavo vyras tiesiai į kiemą, jau per trinkelės nebebus galima. Einam rinkti kiaušį. Už. Gerai. Žiūriko vyras papylė. Na. Vienas kiaušis. Du kiaušiai. Va, kiek kiaušių. Na, šaunuolės. Kiek kiaušinių. Du. Keturi. Šeši. Aštuoni. 10. Vienuolika. Na, šaunuolės. Visos eisės pažiūrė, taip? Išeina viskas. Atnešiu kitą kartą, jau verdam dabar maistelio. Vėl vyras yra uždėjęs puodą, bulvių visokiausių. Vėl verda jovalo vištelį. Verda ponioms maistą. Vištelėms, kad pasim. Grinai toks šiandien gėrybių metas. Vat įspausiu sultis morkų obolių. Prisirinkta visokiausių daržovių. Gal aviečių reiks įdėti. Žodžiu. Pirmadienio rytas.
garsas. Pirtyje vyksta daugybė darbų, vyras darbuojasi ir čionai vyksta. Pirkinių diena mieste. Tai šiandien santechnikos parduotuvė. Visokiausių vamzdžių. Įvyko perversmas. Vištos išgabenom, nu tiksliau perėjom. Labai paprastai, aš ten pašaukiau jas ir jos visos paskui ir nuėjo į šiltnamį. Vyras vat uždėjo tokias tinklus ant durų ir viskas. Ir višto šiltnamyje. Gaidį reikėjo tik pernešti, nes jisai atsisakė eiti. Bet čia tai jo, žiūrėkit, nežino, kas darosi. Knaisiojasi, viską daro. Jėzau, jom čia toks rojus. Va. Nu, iš proto eina, kiek jom čia gerai. Grūdų padėjo, vandens padėjo. Va, groteles atnešėm, kad turėtų kur miegoti. Mes jos ant tokių miega. Ir paliksim dabar, kol geriau orai, kol nėra šalnų, tai tegu būna čia. Nauja erdvė, nauja teritorija. Dar į kitą pusę dar net nenuėjo, dar kol nuėjus į kitą pusę. Va, dar kiek visko kitoj pusėj. Tik tai žemogių gaila, tai mes šias bandėm aptverti, tai tikiuosi, kad padės. Kad neišknaisios mums. Nauji namai. Čia išsivaizduokit, kad išvažiavot kaip poilsiauti į kitą vietą. Šiaip keli pliusai. Išknis jos čia viską ir jom bus maisto. Ir iš kitos pusės prišiks, tai bus trašos. Žodžiu, geriausias būdas pasiruošti kitiems metams. Suleisti vištas. Galim nuomoti, jau kam nors reikia. Į šiltnamį atvežti. Va, kokį darbą dėlį. Padarys. Nu, paruoštai gerai čia mums žemė. Iš karto plunksnos. Gali. Plunksna geras ženklas. Viena plunksna, nedaug plunksna. Varlė, o jėtų, varlė tupi. Varlių pas mus daug. Jos man visas braškės suvalgė. Va. Galvoja varlė, kas čia darosi. Jos teritorija naujos gyventojos atėjo. Čia jau visur tuos takelius iškloja. Va. Nu, iškloja akmenukais. Šito. Čia. Vėl. Geras. Čia gali jie žiūrėti ir žiūrėti. Jau grinai čia kažką randa. Kovoja dėl vietos, kuri kokioj vietoj kapsys. Nu, kokie slikai. Nu, kiek slėtų? Gal čia atsipenės vištus? Gaidys žiūri per kraštą, kas čia vyksta, ne, prieina. Darbiškai pakask. Pasiruošimai, bet su ta pirtim, kiek čia reikalų, o jėzau. Tikriausiai, kaip ir daug ko, antrą kartą nedarytumėm. Darytumėm gal kitaip kažkaip. Dar buvo atvažiavę pas mus langų, nu, iš langų žodžių firmos, paskaičiavo mum langus, nu, labai brangiai. Kažkas sakė, girdėjau, kad žemaičiuoja. Nu, tikrai labai brangiai paskaičiavo, tai... Žodžiu, už pirties ten tuos tris langučius ir kiek ten tų durų, dvejos gal, tai brangiau paskaičiavo, negu pas mus viso namo mum padarė langus. Bet darė kita firma.
Tai sakėm, tikriausiai reikės grįžti pas tą pačią firmą, kur darė mum namų langus ir užsisakinėti tenai. Pavyzdžiui, ir vartus. Mes darėme savo vartus, tai gal ten mokėjom, nu, nežinau, iki 1000, kur jau yra garažo vartai, o norim dar vienus pasidaryti, tai ta kita firma paskaičiavo 1500. Tiesiog, tai šiandien atvažiavo iš tos firmos, kur darėmės pas juos prieš tai vartus, tai jau jie paskaičiavo su montavimu su viskuo 950 už tos vartus. Nu, tai 1500 susitaupo, o vartai tokie patys. Tai labai įdomiai. Jau visai nebedaug čia krūdo liko. Ieškosim, kur padėjot kiaušinius. Įdomu, kaip jums čia naktelė praėjo. Nu, kaip čia tuos kiaušinius reiks surinkti. Jėzus nori. Labai jau čia užklausti. Va, padėjo. Čia nepadėjo, bet čia padėjo. Nu, pas mus šiandien lyja, tai nežinau. Už visą rugsėjį, kuris buvo gražus. Ir ką aš noriu jums parodyti, klausimas buvo, ar įkris tos tranšėjos, kurias mes kasėm, tai šiandien pasimatė atsakymas. Tai va čia ta tranšėja į pirtį, kur buvo. Tai va kaip dabar atrodo. Kiek įkrito. Nu tiesiog. Nu tai iš kitos pusės gerai, čia nėra dar plytelių, tai čia įkrito, nu įkrito, čia dar susitvarkys. Bet dabar laukiama tiesos akimirka, ar įkris čia. Ir čia matosi, kad krenta biški. Nu jau čia va įkrito, kur buvo prieš šulinio. Tai kur čia ta linija eina. Va taip eina. Žiūrėsim. Čia įkris ar ne, kur plytelės sudėtos trinkelės. Nes jeigu įkris kur trinkelės, tai nežinau, kaip čia reikia spręsti šitą situaciją. Bet čia kaip žiauriai sukrito. Nu čia tai žiauriai sukrito. Labai žiauriai. Aha. Plauna viską žodžiu. Nauja diena. Va, jau užtaisė ir skiles. Kitur, man atrodo, ir nepasidarė skilė. Einam, parodysiu, kaip vištelės atrodo. Kai suleidom, tai, nu, ten matysit video, kaip atrodė. O dabar jau viskas yra išknista. Va čia, atrodo, kad nieks niekur čia neaugo. Kiek viską. Kiek viską visur iškniso. Sakė, vyras jau reikės nešti vėl šiaudų joms. Tai vat, patinka joms tam šiltnamyje. Vėl išvažiavom į miestą. Vėl pripakuota siuntų. Vėl vešim išsiųsti. Ir šiaip, reikalus, kaip visada. Nu, mes vėl pas močiutę. Vėl skanaujam. Šitie labai skanus yra. Ir tie labai skanus kanonis. Labas vakaras. Susirinkom. Jau atnešė žodžių jam vyras, nes jos čia va taip viską iškapsti. Tiesiog nieko nebėra. Na, čia atrodo, lyg mes būtumėm iš sukasę. Bet čia jos. Padėjom naujas vietas dėti kiaušinius. Va, čia yra, o čia irgi yra. Irgi yra, bet nesimato, ką labai gerai. Čia yra zona, kur nelyja. Orui apibūdant, tai tikriausiai nėra žodžių. Atrodo viskas tik laikiai. Dabar tai saulė dar išlindo. Ir dabar dar viskas gražiai atrodo. Jo, norėjau jums parodyti, kaip atrodo mūsų pirtis šiuo metu. Va.
išklojo. O kaip čia įlinkau įlipusi. Išklojo putą. Nu, čia jie visko daug darė. Daug dirbo. Reikalų čia buvo. Ohoho. Čia išvežiojo visokius elektros, rozetės, visa kita. Tai reikėjo susiplanuoti, kaip čia kas bus. Čia vandentiekis, kanalizacija. Čia žodžiu vedžiojosi reikalus. Buvo čia tokių reikalų, kad buvo pametę kažkokius čia vamzdelius, tai turėjo viską vėl griauti, vėl iš naujo. Oi, su tom statybom, nu, labai yra sudėtinga, kai tų meistrų labai trūksta, tai, nu, sudėtinga. Kažkaip, va tas ir būna, kad galvoji, kad čia, nu, lengva, išsiklosi tas putas, atvažiuos, užpils betoną ir viskas. Bet paaiškėja, kad viskas nėra taip paprasta. Bet jau tikimės, kad jau. Va, net razetę vieną turim. Kad jau po truputį kažkaip. Ai, dar, nežinau, galbūt dabar ten neįeisiu. Pažiūrim, ar įeisim, ar neįeisim. Žodžiu, esmė yra kame, kad einu per balas. Kad nuo šito pastato, ne šitoj pusėj, bet toj kitoj vanduo bėga. Ir tenai, kadangi nėra lietvamžio, gaunasi, kad pradėjusiai bėgti čianai šito pastato vidų. Ir pradėjo bėgti taip, kad uždaryta čia visur. Žiūrim, atsidarysim, atsidarim. Kad net, nu, iškėlė šitas. Nu, aš čia labai jau su purvinais batais. Nežinau, ar čia galima, gal nelipsiu. Nu, pradėjo čia viskas plaukėt. Nes grinai tenai pakasė. Nu, čianai, kai viską kasė, tai tikriausiai nukasė, kad vanduo pradėjo į čianai labiau bėgti. Nu, nuo stogo tenai ir tada viskas į čia pradėjo varyti. Tai galvojam, gal tenai reikia išsikasti kažkur nubėgimą arba lietvamzdį pakabinti. Nu, bet kol kas taip. Tai va, sudėjo ir čia viską. Bus galima laukti betonuotojų. Nes, žodžiu, mes norėjom kaip ir tik čia išsibetonuoti. Nu, tiksliau, tik pirtį norėjom išsibetonuoti. Bet vien dėl pirties, kadangi mažas plotas, tai tie betonuotojai nevažiuoja. Tai tada ir čia pasidarė, ir pirtį, kada jau išbetonuos. Dar ką pasidarėm, tai užsisakėm garažo vartus. Tai tenai, kuriemėm pirmus savo garažo vartus, užsisakėm ir antrus garažo vartus. Va. Bet langų dar neužsisakėm, nes ten, kur norėjom labai brangų, tai bandysim ieškoti kažkokio pigesnio variantą. Vat, bandom per šitas liūtus išlikti sveiki. Nuplėšė garažo šiltnamio pas mus stogelio truputuką, bet šiaip čia, kai buvo naktis, tai galvojom, o jetau, kaip čia viskas atrodys ryte. Bet palyginus tik išvartytas konteineris buvo ir truputį paplėšytas šiltnamis, o šiaip palyginus viskas gerai. Va, vėjai kaip ten viršui. Va, ten paplėšė mums šiltnamį. Bet palyginus maža čia škada. Jo, visa kita kaip ir gerai, vištelės irgi sveikos. Jezau, kas per vėjai. Čia užtaisė. O čia kaip ir nėra duobių, va kiek jau trinkelių turim. Lik sunkiausias darbas supjaustyt visur. Supjaustyt, pripjaustyt. Tiek šiam kartui. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki susitikimo kitą savaitę.